Brangiai būkite visi pasveikinti, vėl susirinkę į vargonų koncertą. Jau trečią savaitę lydimus sakrali muzika šio advento kelionėje. Dega jau trys žvakės, liko dar viena. Taip greitai susilauksime tų gražių šventų kalėdų. Apsidairau aplinkui, dar eglučių nematau. Vis dar prie altoriaus yra advento vainikas. Prisiminiau savo vaikystę, kai mano tėveliai prieš pat kalėdas pastatė eglutę ir padėjo po galutę dovanų, bei išeidavo į darbą. Vieną akimirką, vieną dieną labai buvo smalsu, kas ten buvo. Norėdavosi pasižiūrėti, kokios ten dovanos. Pasižiūrėjau, nesulaukdamas kalėdų. Prisimenu šitą įvykį dėl to, kad bažnyčia paskutinę savaitę, belaukdama kalėdų, yra labai panaši į tokį vaiką, kuris neiškentėdamas palenda po eglutę, pasižiūrėdamas, kas ten yra. Kviečiu kiekvieną iš jūsų jau nuo rytojaus stebėti, sekti liturginius skaitinius, kurie mums pasakos apie galiūnų gimimą, apie ano pasaulio nusileidimą prie žemės. Pasakos, kurios mums primins arba paruoš mus tam didžiam stebuklui. Žmonės, kurie skeptiškai tai žiūri, gali sukritikuoti ir sakyti, kad bažnyčia nori mus užliuliuoti tam, kad mes nenusteptume, koks stebuklas mūsų laukia kalėdų šventėje. Gal. Bet šie pasakojimai yra labai panašus į tą nekantrų vaiką palindasi po eglutę. Tarsi norėdamas įeiti į aną stebuklingą pasaulį, kuris mūsų laukia kalėdų šventėje. Šią savaitę norėčiau pavadinti tokiu žodžiu arba dviem žodžiais dar ne. Dar nėra eglučių, dar vis dėlto yra vainikas, advento vainikas. Dar ne. Tas dar ne lydi mus visą gyvenimą. Dievas mums sako, dar ne, palauk, dar ne. O mes nuolat ir nuolat jam norim nubrėžti kalendorinę datą, laikrodžio laiką, o jis mus kviečia dar ne. Dar ne viskas, dar ne visai tai, dar palauk. Mūsų gyvenimas, te lydi šitas dar ne. Ir mes galvodami, kad kalėdų šventė jau sulaukime jo, galbūt šiais metais jis mums pasakys, dar ne, palauk truputį, gal po kalėdų, gal truputį vėliau, mes susitiksime. Nebijokite, jeigu šios kalėdos bus kitokios, tas dieviškas dar ne, jis nuolat ir nuolat mus lydi mūsų kasdienybėje. Iki kitos savaitės, būkite ir likite sveiki.
Thank you.